O dabar labame ryte svečiuojasi Lietuvos valstybinio mokslo ir studijų fondo direktorius Sigitas Renčys. Labas rytas jums. Labas rytas. Ir jūs pasikvietėme pakalbėti apie paskolas studentams. Ir oficialiai jau vakar buvo paskutinė diena, kai studentai galėjo pateikti dokumentus valstybės remiamoms lengvatinėms paskoloms gauti. Bet iš tiesų dar studentai, kurie pramigo, kaip ir studentiškai paskutinę naktį, gali pasitaisyti. Taip? Jūs visiškai teisus. Studentams visada sudaromos lengvatinės sąlygos ir šioje vietoje tikrai registracija baigėsi ketvirtą dieną, tačiau, kadangi tai buvo savaitgalio diena, tai šiandien dar turi teisę studentai, tie, kurie nespėjo paskutinę akimirką užsiregistruoti paraišką savo valstybinio fondo svetainėje, na ir atitinkamai pristatyti dokumentus, nes iškart noriu pasakyti, viena iš tokių tipinių klaidų yra ta, kad kai kas mano, kad jeigu užsiregistravo interneto svetainėje, to pakanka. Deja, reikalinga dar taip pat ir pristatyti su parašu tą anketą, kurią jis užpildė. Šiemet pinigų valstybė paskoloms atrodytų negailėjo, tačiau studentai, kurie panorėjo gauti valstybės remiamas paskolas, jų neatsirado tiek daug, kiek gal buvo galima tikėtis. Na, man atrodo, kad čia gal daugiau yra taip bandoma įsivaizduoti, kad galėjo būti daugiau. Šiaip tai yra išsaugota ta pati tendencija, kuri būdavo ir ankstesniais metais, kai buvo tik tai valstybės paskolos išduodamos. Tiesą sakant, čia principinis skirtumas yra sumose, kurios yra ženkliai didesnės, nes jūs žinote, kad studijų kaina studijoms apmokėti, tai yra pakankamai didelės krepšeliai, kurie dabar yra nustatyti ir, aišku, atitinkamos sumos buvo imamos. Tačiau pati tendencija išliko, sakysime, šiai dienai, vat, tai duomenis 12 valandai, sakysime, nakties, tai užsiregistravo 7909 studentai svetainėje mūsų. Na ir bendra suma jau viršyje 34 milijonus, kur jie paprašė, norėtų gauti iš banko. Valstybė tuo tarpu skiria 100 milijonų litų. Taip, valstybės garantuoja 100 milijonų litų. Tai yra ženkliai didesnė suma, negu yra netgi poreikis. Tai valstybė tam tikrą prasme gal ir apsidraudė, padidindama tokią sumą, kad tikrai būtų studentai patenkinti. Na ir mes manome, kad tas skaičius studentų galbūt išauks kažkiek tai, kadangi dar šiandien turės galimybę na, tie pavėlausiai užsiregistruoti ir pateikti fondui reikiamus. Tad vidutiniškai kiekvienas studentas nori gauti pinigėlių paskolos? Pati populiariausia suma yra maždaug 6500, kadangi tokia 6500 maksimali gyvenimo išlaidoms galima prašyti šitokią paskolą. O šiaip tai įvairios priklausomai nuo to, kokio krepšelio tavo studijos. Tai tokia paskola dažniausiai studentas. Apskritai, kam yra skirtos tos valstybės remiamos paskolos? Na, kaip aš jau ir minėjau, yra kelios rūšys valstybės remiamų paskolų. Tai pirmoji yra studijų kainai apmokėti, antroji gyvenimo išlaidoms ir trečioji rūšys yra, ji taip pat yra, bet ten ne tiek daug, tiesiog maži skaičiai, tai yra daliniams studijoms užsienyje. Tai šitos trys paskolų rūšys yra valstybės remiamos. Na ir viena yra likusi valstybės paskola, tai yra studijų įmokai, tie 520 litų, tai tiems studentams, kurie yra įstoję iki 2009 metų. Viena iš pagrindinių priežasčių turbūt, kodėl nesikreipia daugiau studentų norinčių gauti paskolas, tai turbūt nelabai palankios sąlygos. Apie sąlygas trumpai, apie palūkanas, atsiskaitimo tvarką. Na, sąlygos yra tokios, kokios šiuo atveju buvo pateiktos tipinės sąlygos iš bankų pusės, nes palūkanų norma, kaip jūs žinote, gal kai kam atrodė ir gana aukšta, tačiau tai buvo, nepaisant to,
pakankamai lengvatinė paskola, kadangi ta lengvata yra tai, kad nereikia jokio laidavimo, jokio garanto, garantų tampa valstybė. Studentas, kuris net jeigu turės finansinių sunkumų gražinant ar panašiai, už jį dengs fondas. Na, o po to su fondu per tam tikrą vėl tą patį, sakysim, laiką galima atidėjimus daryti. Po to galima jau gražinti per 15 metų. Tai yra pakankamai didelis laiko tarpas. Tai šiuo atveju bankai, aišku, jų palūkanos yra tokios, kokios dabar yra daugmaž rinkoje. Jie negali dirbti nuostolingai, nes tai yra verslo įmonės. Mhm. Toliau pratęskite apie palūkanas, kada studentai sužinos, kiek jie turės atiduoti pinigų. Dabar dar studentų procedūra nesibaigė. Pirmiausiai, mes 19 spalio fondas, išanalizavę visą svetainėje užsiregistravusias paraiškas, mes paskelbsime sąrašą tų studentų, kurie turi teisę eiti į bet kurį savo pasirinktą banką ir pasirašyti ten sutartį ir pradėti gauti jau tas pinigų sumas, kurias jie paprašė. Tai toks šitas periodas bus jau pasirašymo su bankais sutarčių. Tai nuo 19 spalio iki lapkričio 13. Tai per šį laikotarpį jie galės pasinaudoti ir pasirašyti šitas sutartis. Bet nuo iki kokios gali būti palūkanos? Palūkanos, kaip jūs žinote, Viliboro yra litais pagal šitą sistemą, tai būtų nuo 10 ten nuo iki 11%, bet studentas atėjęs į banką, dar jis turės galimybę pasirinkdamas banką, atitinkamai dar bankas galės sumažinti savo palūkanas, jeigu jis ras tam galimybę. Na, o eurais, tai jos nesiekia irgi ir 4%, tai tokiu būdu praktiškai 5%, kuriuos valstybė šiuo atveju anksčiau išduodama valstybės paskolos garantuodavo, ir tai dabar visa, kas yra, kaip jūs žinote, dar buvo papildomas vyriausybės sprendimas, kad studijų kainai mokėti, visa, kas virš 5% dengs valstybė. Tai yra mūsų fondas kompensuos visą tą sumą, kuri viršys. Ir jūsų paskutinis patarimas studentams? Paskutinis patarimas būtų toks. Labai įdėmiai įsiskaitykite bankų pateiktų paslaugų sąlygas tam, kad jūs pasirinktumėte teisingai. Ačiū Jums, kad atvykote pirmadienio rytą į mūsų studiją. Iki susimatymų kitą kartą. Ačiū.